Bilietų vėlgi planas buvo 3,6, likus trim rungtynėm tikrai būtume tą planą viršyje ir jisai buvo daromas toksai saugesnis. Tai gaila, kad sekančioje skaidrėje matysit, kad praradom nemažai pinigų dėl bilietų. Ir aišku, žaidėjų perleidimo išlaidos ir kitos pajamos, tai šiek tiek didesnės. Tai vėlgi čia ne tiek daug žaidėjų, turbūt tas stabilus ir liko kokio norėjom, bet ir arenos parama ir kitos pajamos. Apžvelgiant, kiek įtakos turėjo mum COVID-os ir atšauktas sezonas, tai kaip matot skaičius, atsimenat, kad siūlėm fanam arba nieko nedaryti, arba susigražinti pinigus, arba paremti komandą. Tai ir matot pagal skaičius, kad 20% beveik susigražino. Šiek tiek kitokies, čia kalba eina apie abonementus. Atsimenat, kad su rungtynių biletais, trijų rungtynių buvo skaičiai ženkliai didesni, tai buvo apie 70%, kad susigražino pinigų žmonės. Pasiliko kreditą 57%, o paremė komandą 24% abonementų turėtojų. Tai viso praradom 807 tūkstančius eurų nutraukus sezoną Eurolygos ir jo nepratęsus ir LKL. Einant į šitus metus, į praeitų metų išlaidas, atsiprašau, tai vėlgi išlaidos mes planavom jas didesnės, kaip ir kiekvienais metais, galvojant, kad jeigu išeitume to paštonės, tos pinigus atidirbtume ir pajamą surinktume, tai išlaidos buvo apie 12 milijonų, bet jos irgi mažėjo. Tai, kaip matot, faktas buvo 9,6 milijono. Atsimenat Elpos dėrybas su Eurolyga ir žaidėjų sumažintas algas, paskui ir trenerio sumažintą algą, ir kitų trenerių sumažintas algas, tai tos išlaidos visur mažėjo ir faktas buvo toksai, kad išlaidos buvo 9,6 milijonų. Tai realiai praeitą sezoną turėjome 800 tūkstančių eurų minusą, kurį padengėme iš pinigų ir pajamų surinktų prieš tai buvusiais sezonais. Jeigu kalbėti apie šitą sezoną, tai kaip ir visur, tie biudžetai mažėjo. Mes patys kaip organizacija tą biudžetą perdarinėjom 3 kartus, tai pradžioj tik tai atėjus COVID-ui, tikintis, kad jisai praeis, tada vis besikeičiant situacijai vėl žiūrėjom, kaip prisiderint prie to. Ir dėja, bet turiu pasakyti, kad šiek tiek prašovėm, bet vėlgi prašovėm taip atsargiai. Tai kalbant apie pajamas, mes iš karto einu prie pajamų iš bilietų, mes galvojom, kai formavom komandą, kad surinksim 3,2 milijonus. Ir tai tokį realistinį scenarijų turėdami, bet kai pasikeitė ir pagal dabartinę situaciją, aš paskui parodysiu sekančiai skaidriai, kokie yra tie scenarijai. Mes jau dabar rašom, kad idealiu atveju mes surinksim 2,6 milijono iš bilietų. Tai kaip ir minėjau, miesto 600 tūkstančių persikelia šitam sezonui iš ano sezono. Tai bus 2,6, remėjų vietoj 1,3 tikime surinkti 1,7 milijono. Ir kitas išlaidas vėlgi matot, tai kol kas tas biudžetas pas mus yra deficitinis, tai yra apie 500 tūkstančių eurų mums reikia rasti, surasti ir surinkti. Bet vėlgi dar turim irgi iš ankstesnių sezonų sukaupę, tai blogiausiu atveju mes padengsim ir į skolas neplanuojame eiti. Dabar, kai formavom komandą, yra tie 3 scenarijai, tai dabar, aišku, tas pagrindinis scenarijus, kuris tikimės, kad ir bus, tai su 50% arenos užimtumo, kai žiūrovai sėdė kas antrą kėdę su kaukiam. B scenarijus tikimės neateis, kad nereikės žaisti be žiūrovų, nes tada pajamų ženkliai prarandam ir neaišku, kaip rasti ir jas kompensuoti. Ir kaip sakiau, kaip pasakau, kai formavom biudžetą, tai vadovavome scenarijumi C, šiek tiek sumažinę tas pirkimus, suprasdami, kad ne visi iš karto gal ateis į areną, bet kaip ir sakiau, kol kas galvom, kad įvyks scenarijus A. Kalbant apie tą naują realybę, su kuria mes susidurėm, tai eilę metų dirbom ties tuo, kad užtikrinti gerą emociją arenoje, kad viskas būtų fanam geriausias nepamirštamos emocijos ir kad jie gerai praleistų laiką ir grįžtų pasikrauti teigiamų emocijų. Dabar viskas keičiasi, mes suprantam, kad svarbiausia yra saugumas ir labai daug tai reikalauja investicijų, bet mes jas darom, kas buvot šitam draugiškam turnyre Eurolygos matėt, kad norim būti pavyzdžių ir sieksim būti pavyzdžių,
kaip galima organizuoti renginius arenos viduje, išsilaikantis visų saugumo reikalavimų ir kad fanai jaustųsi saugus pas mus atėjo. Tai yra šito sezono tikslas, kurio sieksim ir tikimės, kad fanai tą įvertins ir pajaus. Kalbant apie alternatyvas, surinkti daugiau pajamų, tai toliau ženkliai investuojam ir daug investuojam į licencinius projektus ir apskritai galvojam apie tokius dalykus, kaip surinkti pajamų nepriklausant nuo to, ką mum padarys COVID-as, tai ar bus fanai ar nebus fanai, tai licenziniai produktai yra viena iš tų nišų, kur mes galim tą padaryti, nes bet kas vis tiek, kai jis pirks parduotuvėse reikmenis, kur paskui prisidės prie mūsų biudžeto, tai žinot ir Vilniaus duona, Liutukas ir Ko, Samsonas, nežinau, turbūt nevardinsiu, bet matot, kad tos pajamos gal skaičiais ne tiek daug, kiek norėtume, bet kasmet kyla ir tikrai važiuojam į priekį. Marketingu, kalbant, kaip ir minėjau, tai stengiamės išlaikyti visus esamus remėjus, dirbant tiek praeito sezono, kas liko neišreklamuota, tiek ateinančio sezono. Džiaugiamės tikrai, kad jaučiam jų palaikymą ir tikrai dauguma partnerių lieka. Ieškom naujų krypčių, turim naują skiltį, Žalgiris LT puslapį verslui skirtą, tai sakau, tikrai intensyviai bendradarbiaujam, ieškodami geriausių variantų ir kurdami geriausią platformą surinkti pajamas ir reklamuoti visus prekės ženklus, kurie prisidės prie mūsų. Kitas naujas projektas, kurį darė Eurolyga ir skatino daryti Eurolyga, tai inovacijos. Tai mes parengėm naują inovacijų strategiją, pildėm paraišką Eurolygai, kad gauti finansavimą, nes ten buvo atskira eilutė. Darėm hakatoną, kas esat sekę, tai sėkmingai tas projektas vyksta, gavo maksimalų finansavimą iš Eurolygos, pirmas etapas jau praėjo ir toliau darysime žingsnius, kad tą projektą pabaigti. Kalbant apie komandinius tikslus, tai vėlgi turbūt eilę metų žinot, kad jie nesikeičia, turim tą stebuklingą XX ženkliuką prie pergalių skaičiaus Eurolygoje, tai vėlgi einant žingsnis po žingsnio, tai faktas, kad mūsų tikslai Lietuvoje nesikeičia, mes turim laimėti ir taurę, ir lygą. Esam Žalgiris ir čia negali šitas keistis. O kalbant apie Eurolygą, tai vėlgi kalbėjom su treneriu, kalbėjom su žaidėjais. Šiek tiek Eurolygoje keičiasi ta premijavimo sistema. Nebus taip, kad už pergalės gautume tokią sumą, kai gavom anksčiau. Ta suma keisis ir galbūt net bus pagal vietas tas premijos. Tai šiek tiek vėlgi bandysim prie to prisitaikyti. Bet komandos braižas, jisai turi nesikeisti. Kalbėjom, kad kiekvienas rungtynės einam kaip įlemiamas ir kovosim su visais ir iškovosim XX pergalių. Žinau, kad visiems tas skamba keistai, bet nenorim tokia mūsų strategija, kad neužsikelt kažko tai aukštai ir kad būtų, kaip ir praeitas sezonas buvo geras pavyzdys, kad tie pralaimėjimai nenutolintų to tikslo ir kad nenuleistume rankų. Tai kaip ir sakau, kiekvieną savaitę žaisdami Eurolygoje galvosim, kad tai yra lemiamos rungtynės ir eisim kovoti. Taip pat toliau investuojam į jaunimo ugdymą, tai kaip ir matėt, apjungiam akademijas, futbolo ir krepšinio. Tai toliau sėkmingai dirbam su krepšinio akademija, su treneriais, su visu stafu ir toliau tiekiam tas pačias vertybės, kad iš jaunimo net iš mokyklos atėjęs krepšininkas, tai žinotų, kuo mes vadovavomės, kad žinotų, kas yra tas logotipas ant krūtinės ir sėkmingai įsilietų tada atėjęs į pirmą komandą ir nereikėtų iš naujo visko aiškinti ir mokyti. Ir pabaigai šiek tiek apie futbolą. Tai buvo atgaiva, kad vyko sportas, kai negalėjom sportuoti arenoje, tai stadionuose bent galėjom žaisti. Ir komanda tikrai šiemet padarė didelį šuolį į priekį, tai pirmą kartą iškovojom A lygos medalius, tai šiam momentui tai yra minimaliai trečia vieta, bet tikrai sieksim tikslų toliau. Vėlgi antri metai iš eilės žaidėme Europos taurėje, tai kitas lygis, nuvažiavus mums tikrai viskas yra nauja ir semiamės patirties ir kitais metais tikimės sėkmingiau pasirodyti. Kaip ir sakiau, akademija įkurta, tai vėlgi po truputį keisime jos trenerių darbą, visą struktūrą ir prisidėsime prie to, kad kuo profesionaliau viskas tenai vyktų.
sustiprinom B ir C komandas, tai dabar yra pilnai kaip krepšinė ta visa piramidė, ko anksčiau nebuvo, šiemet tas atsirado. Vėlgi, toliau laukiam stadiono, kaip infrastruktūros projekto, yra pripučiamas maniežas, kuriame daug geresnės sąlygos treniruotis, tai einam į priekį. Ir sekantys žingsniai turbūt ateinančiam sezonui, tai bus ir moterų komandos stiprinimas, ir intensyviai vykdom dėrybą su salės futbolo komanda, ir įsivaizduojam, kad vėlgi, jeigu imam pilnai futbolą, tai yra ir mergaitės, ir berniukai, ir moterų komanda, ir visa piramidė, ir galbūt žiūrim tarptautinių pavyzdžių, kad salės futbolas taip pat turi būti piramidės dalis. Ačiū. Tai dabar klausimai, tai prašom į mikrofoną. Abiejose pusėse, taip pat keturi ranką prieisi. Gal pirmiausia, apie tas Eurolygos premijas, buvo tokių neoficialių kalbų, kad visos A licencijos komandos uždirbs bent 1,5 milijono eurų. Kiek tos kalbos realios? Iš tikrųjų nežinau. Kalbėjom, žinau, kad pakeitė tą bonusinę sistemą siekiant, kad klubų biudžetai būtų stabilesni. Tai dėl to, kad nepriklausyt nuo pralaimėjimų ir pergalių, keičiam tą sistemą. Bet iki galo tikrai dar nežinau ir sakau, dar kalbėsim ir žiūrėsim, nes manau, kad tas klausimas ne iki galo išspręstas. Bet tas 1,5 milijono, tai vėlgi ten yra televizinės teisės pas mus jau įtraukta, o pergalių vis tiek turi būti kitas kraitis. Tiesiog anksčiau būdavo, kad ta fiksuota suma būdavo, man atrodo, 45% ar 55%, o kita dalis priklausė nuo premijų. Dabar kažkur einam prie 80-20%, toksai skirtumas, kaip būtų. Išaugimas to vietoj planuojamas 400 tūkstančių eurų, jeigu neklysiu, ar 300, dabar neprisimenu, bet kiek tai susijęs su tuo, kad LRT tapo transliuotojų Eurolygos, o kiek susijęs su tavo nauja premijavimas sistema? Turbūt vėl čia tas LRT diskusija labai intensyviai vyksta dėl kiek mokama, tai vėl pabrėšiu, kad ne tik LRT, dabar du bus transliuotojai, anksčiau buvo vienas, tai tas ženkliai prisideda prie didesnių pajamų, ne tik kad atėjo LRT, bet vėlgi sakau, Jonai, negaliu tiksliai pasakyti to projekto, mes kol kas grubę idėją ir laukiam galutinių skaičių iš Eurolygos. Bet kaip ir sakiau, apie 80% yra televizinės teisės, 20% premijos už vietą. Šiaip vertinant tą pirminę projekciją, koks bus Žalgirio biudžetas krizės pradžioje ir kaip pavyko galbūt susitvarkyti ir išeiti iš tos situacijos, galima sakyti, kad na, maksimaliai galbūt gerai pavyko pristaikyti per tos krizinės situacijos. Kalbant apie praeitą sezoną ar šitą? Pirminės prognozės, kaip gali kisti komandos biudžetas? Manau, kad galėjom tikrai geriau, bet čia kalbu ne apie mus kaip Žalgirį, kalbu apie mus kaip Eurolygos klubus. Nes krizė tikrai pasijautė, bet žaidėjų kainos nekrito tiek, kiek jos galėjo kristi. Ir mes neradom bendro susitarimo Eurolygos klubai. Ir dėl to, kaip ir sakau, tos žirklės tokios, jos galėjo tikrai būti didesnės. Per daug galbūt nenoriu čionai keltos panikos ir kažkokio tai pykčio, nes įsivaizduoju, kad vėlgi, jeigu būtų antra banga, tai ELPA, ta žaidėjų asociacija parodė, kad jie puikiai tvarkosi. Ir būtų vėl sėdama prie stalo ir vedamos derybos su žaidėjais dar kartą. Tai dėl to toksai kaip ir atsitraukimo variantas likęs, bet galvoju, kad tikrai klubai, kurių biudžetai stabilesni ir kurie netiek priklauso nuo pajamų surinkimo, tikrai neleido nuleisti tų kainų tiek, kiek mes galėjom bendrom pastangom nuleisti, vėlgi kalbėdami su tais žaidėjais ir realiai rodydami kokią situaciją. Ten buvo trys skirtingi planai dėl žiūrovų, kaip gali būti. Ar skaičiuojate, koks gali būti blogiausias variantas surinkti, kiek galima surinkti blogiausių, mažiausiai pinigų iš bilietų? Neskaičiuojam, Jonai, nes vėlgi čia, sakau, planavom, kai anksčiau planuodavom metus į priekį, dabar planuojam savaitę į priekį. Tai vėlgi trys rungtynės Eurolygos dar išvykoj. Vėlgi nauji įpročiai pačių žiūrovų, tai pirkimas skiriasi, kad anksčiau pirkdavo iš anksto, dabar perka paskutinę dieną, nes nežino, ar renginys iš viso įvyks. Mes lygiai taip pat nenorim prognozuoti, nes čia bet kada pasakys, kad negalim, tai realiai ta visa eilutė 2,6 milijono pakimba ant plauko. Tai vėlgi sakau, žiūrim kiekvieną savaitę, ar tie, kokie tie skaičiai yra ar neuždraudė ir važiuojam. O jeigu uždraustų, tai čia vėlgi sakau, nėra kažkokio tai atgalinio kelio, kad mes
išimsim, pakeisim, nes su žaidėjais sutartys pasirašytos ir nu, nėra tų sąlygų įdėta, kad ką ir galbėjom, kad galbūt įdėsim bendrai su Eurolyga, bet nesusitarėm ir nėra įdėta kontraktuose, kad neįvykus ar neleidus ateiti žiūrovam, tas jų kontraktus makeistis. Tai čia vėl turbūt, jeigu tas įvyktų, kaip sakau, kalbėtume su ELP ir darybos vyktų iš naujo, kaip ir kovo mėnesį. Sakot, jūs planuojat savaitę dabar į priekį prie šitos situacijos, kiek planuoja Eurolyga, kaip vertinat tą naują reglamentą, kur dėl, tarkim, neįvykusių rungtynių, COVID atveju net klubams gresia didžiulis baudos? Vėl, tai yra darbinis procesas. Šiam momentu yra tokios sąlygos. Tikrai kalbėjom ir Eurolyga nekartą pabrėžė, kad nesiruošia visų bausti ar ten tos bausmės įdėtos ne tam, kad užsidirbti ar nuskriausti klubus. Tai visi žinom, kad šiuo momentu ta situacija tokia yra sudėtinga ir visi stengiamės priprasti prie tos naujos realybės. Tai nėra tas reglamentas kažkoks tai, kurio norėtųsi. Bet jį sutarėm laikytis jo dėl to, kad visi jaustume saugesni, tiek žaidėjai, tiek visi klubai ir tokį kažkokį vienodą standartą įsivest. Ar mes norėtume, kad jo nebūtų, tai manau, kad taip, bet vėlgi ir COVID-u norėtume, kad nebūtų, bet yra kaip yra. Jeigu truputėlį toliau dabar norėtume pinigų. Kaip vertinat komandos pasiruošimą ir tą pradžią, žinant tai, kad pasikeitė komandos kryptis labai stipriai atvykus naujam treneriui? Tai vėl kol kas vertinam viską pozityviai, tai yra procesas, jisai užtruks, turim kantrybės, tikim treneriu, tikim visų trenerių štabu, tikim žaidėjais ir tą patį kalbėjom, kad viskas mūsų rankose, reikia daug ir sunkiai dirbti, kad mes pasiektume to, ką norim. O vėlgi, jeigu išeisim ir kausimės, tai tikrai, kaip visą laiką sakydom, galim įveikti bet ką, bet galim pralaimėti bet kam, jeigu nežaisim. Tai iš esmės treniravimo stilius keitėsi ir keičiasi, žaidėjai turi prie to prisitaikyti, bet jų visas kovingumas aikštelėje yra esminis dalykas, kuris turi nesikeisti. Tai nežinau, ar atsakiau, bet sakau, esam apsišarvoję kantrybę, kartu dirbam ir žinom, kad reiks laiko ir vėlgi sakau, palaikom ir esam patenkinti tuo, ką matom tikrai. Ar jau buvo susėsta su treneriu štabu ir kalbėti apie tai, kokie žaidėjai bus artimiausių metų galbūt paskolinti? Kalbam, vyksta derybos, vėlgi laukiam labai pasveikstančio Garino, žiūrim, kaip su juo bus situacija, bet vėl tų žaidėjų tikrai bus daugiau negu 12, nes mes vėlgi priklausomi nuo įtemto tvarkarašio, mūsų ta vizija nesikeičia, kad mes turim turėti daugiau žaidėjų ir kažkam duot palisėti LKL'e. Kitas dalykas vėl, jeigu kažkas užsikrečia, tai įsivaizduojam ir kaip kalbam su Eurolyga, kad reikia išimti vieną žaidėją ir turėti kuo jį pakeisti. Tai jeigu turėsim tik 12 žaidėjų, tai iš karto susimažinam savo galimybės kovoti rungtynėse. Tai derybos vyksta, kalbam, bet tikrai tų žaidėjų nebus 12, bus daugiau. Kalbant apie Garino, ar buvo žinoma ta situacija, pasirašant kontraktą, kad reikės laukti jo debiuto ilgiau nei kad pirmas rungtynės, ar kaip paaiškėjo jam atvykus čia? Žinojom, kad šiek tiek užtruks, bet po medicininės žinojom, kad reikės laukti ilgiau negu tikėjomės. Tai, bet vėlgi persiderėjom dėl kontrakto sąlygų ir sėkmingai laukiam ir žaidėjas tikrai prisidėjo prie to, kad mes lauktume jo. Ar kažkas galbūt naujo yra, kad dar labiau nusikelia jo debutas? Ne, viskas, terminai jau pradėjo judėti, jau pradėjo treniruotis aikšteliai, tai sakau, viskas važiuoja pagal planą ir esam patenkinti tikrai jo atsidavimų darbų ir nepasikeitė tą, kai Šileris sakė apie tą. Dar viena. Ar kažkiek tie žiūrovų skaičiai, kurie buvo per tą draugišką turnyrą, ar jie kažkiek nerimo duoda prieš Eurolygos sezoną, ar galbūt tikėjotės daugiau? Neslėpsiu, kad duoda, nes vėl daug kas yra atpratęs, gavom palaikymą iš viso pasaulio, sakant, kad pavydi mum, kad mes žaidžiam su žiūrovais, tai gal daug kas galvoja, kad net negalima ateiti žiūrėti rungtynių, bet vėlgi pasiteisinimo turim daug ir tiesiog analizuosim, laukiam tų pirmą Eurolygos rungtynių. Ar tai, kad draugiškas turnyras, ar tai puikus savaitgalis, pirmas renginys po pusės metų, tai
tų pasiteisinimų turim labai daug, bet vėlgi tiesiog stebim situaciją, analizuojam mūsų fanų reakcijas, kaip jie į viską reaguoja ir ko jie nori. Ir viską darysim, kad jie čia sugrįžtų. Vėlgi, sakau, pagrindinis dalykas, mes suprantam, jie turi jausis čia saugus. Tai tas turnyras ir buvo daromas tam, kad parodėt, kad mes galim susitvarkyti su saugumo reikalavimais. Negana, vis. Dar vienas iššūkis yra tos kelionės dabar keisis ir jūsų keliavimo tvarka, mažiau čarterinių skrydžių. Ar jau aiškus taškai, į kuriuos keliausite čarteriu? Šiam momentui tik tai tie tolimesni, kaip Vitorija, Valencija ir dvigubos savaitės. Tai kol kas esam apsibrėžę taip. O paskui matysim pagal situaciją vėlgi, jeigu bus labai sudėtingi reguliarūs skrydžiai, tai tada galbūt ir gimsim čarterį, bet vėlgi sakau, kadangi tas biudžetas toksai trapus, tai stengiamės taupyti tenai, kur maksimaliai galim ir tą darysim su skrydžiais. Super. Tai dėkui visiems. Ačiū.